patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Sveiki visi. Ačiū, Mariau, kad radai laiko. Na, tai ir visados pas tave. Ir pastangų, klausom įdėmiai. Mariaus daidžiastas. Tai pirmą reikia nuspręsti, nuo ko pradėsim. Ar nuo tokio, kaip šiaip pasakyti, šnipų istorijos, ar nuo sunkiosios artilerijos politikos visos. Aha. Nes čia daug, daug tos sunkiosios artilerijos, bet vieną vis tik tai aš noriu ir papasakoti šnipų istoriją, kas nu, yra ir įdomu, bet tiesą sakant ir svarbu suprast, kaip ta Rusija veikia šiais laikais. Okay. Tai va, tai nu, nuo ko pradedam? Nuo to, kas yra bloga žinia, labiau bloga žinia. Aš manau, kad abi blogos. Bet... Bloga žinia, tada pradedam nuo NATO. Gerai. Na, ko gero šiandien, kadangi vyksta NATO summitas jubiliejinis, tai ko gero yra geriausia, na, nuo to ir pradėti, na, logiškiausia. Tai, na, kaip žinia, daug čia... pompos, nes yra jubiliejinis 75 metų, iš kitos pusės lūkesčiai labai maži skirtingai negu praeitais metais Vilniui. Ir, na, atrodytų būtų toks eilinis summitas, na, kaip ir, nes vėlgi tie summitai, jie yra labai dažnai pervertinami. Ten iš jų, kai vat, ir Vilniuje, kai buvo tikimasi, tai visi sprendimai, iš esmės, na, dažniausiai yra seniausiai suplanuoti, padaryti, visi ten laukia kažkokios intrigos, na, Vilniuje buvo ta šiek tiek intriga ir Zelenskis ją sukėlė. Jeigu Zelenskis būtų prie pagrindinio stalo nukandę šikšnosparnių galvą, tai galbūt būtų daugiau pavykę. Su aliuzija į gerbiamą Osborną, aišku. Jeigu, kaip sakant, būtų... net ir Lietuva. Sakykime, aš nesakau, kad mes galėjom daugiau padaryti, bet bent jau stengusis daugiau padaryti per tą NATO summitą, nes na, ypač matyt prezidentas Lietuvos, ten paskui dar kai kurie diplomatai dėl to beveik nukentėjo iš esmės. Na, tai prezidento tikslas Lietuvoje per NATO summitą Vilniuje buvo gražiai pasirodyti. Ne pasiekti kažkokius rezultatus, bet nu, jo rezultatas buvo, kaip čia mes gražiai atrodom, va čia dabar nuolat kartoja, kaip jisai čia surengė summitą ir čia va, labai gerai, na, tai toks buvo tikslas. Na tai toks tikslas ir buvo, tai taip viskas ir išėjo, kad realiai na, buvo didžiulis nusivylimas po Vilniaus. Bet vėlgi, jeigu prisiminus, kas buvo daugiau kaip prieš metus, tai aš gerokai iš anksto prieš kokį mėnesį, o tada vat, irgi jau Substacką turėjau, tai tada, kad prieš kokį mėnesį paskelbiau, kad na, iš vis nėra ko tikėtis iš to NATO summito, nes nieko nebus, ta prasme, bus didžiulis nusivylimas. Tai realiai taip ir vyko. Po summito iš esmės skelbiau, kad ir Vašingtone Ukrainos tas na, narystės NATO, tai aišku, visi suprantam, kad narystės NATO pačios dabar būt negali, tai tą mes suprantam, bet nu, kova vyksta dėl to, kaip tą Ukrainą realiai fiziškai priartinti prie NATO. Tai aš jau tada skelbiau, kad jokių sprendimų negali būti, nes, na, vėlgi, nu, čia reikia pasižiūrėti, čia nėra kažkokias, na, arokulystės, ta prasme, reikia pasižiūrėti kalendorių, matai, kad tai yra rinkimų metai Amerikoje. Ir kas bebūtų, čia Baideno administracija, kuri, aišku, irgi nusipelno ten baisiausios kritikos, ne Baideno administracija, bet kuri kita administracija, jinai nedarytų jokių tokių, na, kaip čia pasakyti, drastiškų sprendimų, kur na, iš jų pozicijos tai yra drastiški sprendimai, žiūrint. Tai vėlgi šita prasme, tai užtat aš apie tą Ukrainos klausimą ten bus, ten paminėta jau dabar čia aiškiai yra suformuluota, viešai čia nėra jokių paslapčių, bus paminėta, kad ta Ukrainos kaip ten procesas yra negrįžtamas integracijos į NATO, nu, bet čia yra, ką reiškia negrįžtamas procesas? Negrįžtamas procesas jisai gali vykti 50 metų, gali 100 metų vykti, nu, ir čia nieks nesikeičia. Tai Ukrainos klausimas net ne pagrindinė problema. Pagrindinė problema dar kai kas įvardina, na, kad dabar visi susirinko į tą NATO summitą ir jiems labiau rūpi net už visus tuos sprendimus. Tai kaip tas Baidenas atrodo dabar, ta prasme, tai, nu, kokios čia galimybės, tai yra Baidenas vienas dalykas, o kitas dalykas, na,
jau visi ruošiasi Trumpo atėjimu, jau nu, toks irgi va čia toks iššūkis neva NATO yra. Tai šitoje vietoje irgi mano požiūrį yra toks labai klaidingas vertinimas, nes jeigu žiūrėti, vėlgi aš ir pas tave ne vieną kartą esu kalbėjęs apie Trumpą, tikrai visi žino mano nuomonę apie Trumpą, kad tai yra blogis iš didžiosios raidės, na, iš mažosios turbūt, bet vis tiek pats didžiausias blogis. Grėsmė visokiom prasmėm ir visa kita. Tai ta pozicija nesikeičia, bet jeigu žiūrėti į, na, pavyzdžiui, žiūrėti dabartinę situaciją Biden, ką daro Bideno administracija ir žiūrėt, na, vat, kokią situaciją turėsim su Trumpu, aš tiesą sakant, nematau didelio skirtumo. Nes, nu, pasižiūrėkim, Bideno administracija, nu, vat, dabar čia, vėlgi, kadangi nu, aktualija yra ta susprogdino tą, na, su raketą subombardavo tą vaikų ligoninę, klausė, na, natūraliai klausė, vėlgi prieš NATO samitą, ne vien kažkaip tai, prieš NATO samitą jau čia nereikia su nieko derint, pačių amerikiečių klausė, Bideno administracijos, tai gal jūs jau dabar leisit Ukrainai smugiuoti Rusijos teritoriją, na, jie ten leidžia tą tokį labai nedidelį spindulio prie sienos, bet ne, neleisim. Ten paskui kita yra... Ten Kirby eina per visus tos tinklus su panika komentaruose apie John Kirby tą išreiškį. Jo. Ta prasme, tai na, tai va čia ir yra tos pagrindinės NATO problemos, kur realiai jos, na, tokiu būdu amerikiečiai ne tik tai, na, neprisideda prie to, kad, na, tas karas būtų laimėtas, bet tokiu būdu silpni NATO, nes, nu, vėlgi, į tuos dalykus žiūri ne tik Rusija. Jinai, na, kuo daugiau tu Rusijai, va taip, va sakysi, ne, mes tau neleidim, ne, čia man mūsų raudona linija, va čia šito neleisim, šito nedarysim, trečio nedarysim, Bideno administracija, vėlgi ir pas tave, man rodos, esu minėjęs, prieš pat karo pradžią, aiškiai visiems viešai suformulavo, nieko mes nedarysim, maždaug, jeigu net jeigu Rusija užpuls patys, pačių žvalgybo pranešė, kad karas jau tikrai bus čia prieš, nežinau, 3 ar 4 mėnesius, ne, mes nieko nedarysim. Nu, tai jeigu nieko nedarysim, tai o ką rusai, tai tada džiaugiasi, nu, nedarykit. Tai taip pat ir dabar čia nais yra ta situacija tokia. Bet čia vėlgi dar net ne pagrindinė problema. Čia apie Bideną, tas Bideno sveikatą ir Trumpą dar vėliau pakalbėsiu kaip atskira tema, nes čia irgi yra svarbi tema. Bet, nu, iš esmės dabar yra situacija tokia, kad... Nu, vienas pagrindinių stabdžių, nepaisant visko, nepaisant tos paramos tikrai didelės, na, negali sakyti, kad amerikiečių parama nedidelė yra Ukrainai. Bet vienas pagrindinių stabdžių, kuris trukdo tą karą laimėti, yra amerikiečiai. Būtent, kad ir kaip paradoksaliai skambėtų, yra amerikiečiai. Mes ten kaltinam, ką tik nori, vokiečius, ten dar kažką. Tai aišku, ten yra problemų visose, ko gero, šalyse. Bet pagrindinė problema yra amerikiečiai ir ne kas kita su Bideno administracija. Ir šitoj vat, situacijoje sakyti, kad nu, vat, dabar čia, o kas bus, kai ateis Trumpas, nu... Tiesą sakant, mes matėm, kas bus, kai bus, kai atėjo Trumpas. Nu, vieną kartą jau Trumpas buvo. Taip, aš jokių būdų nesakau, kad na, buvo gerai ir ten buvo visokių iššūkių, bet vienas dalykas, na, matyt, jau per tą pirmą Trumpo kadenciją visi sąjungininkai prisitaikė prie Trumpo, kad ir koks jisai būtų. Antras dalykas, na, tiesiog dabar jau žinos, na, ir kaip su juo elgtis ir visa kita, tai, o Trumpas, na, manyti, kad Trumpas, kaip čia pasakyt, vėlgi aš apie ryšius Trumpo, turbūt pirmas Lietuvoje jau pradėjau kalbėti apie ryšius su Rusija įvairiausios ir to tikrai neatsisakysiu, bet, na, vienas paprastas dalykas, tai jeigu... Trumpas yra išrenkamas Amerikos prezidentu, tai ir bus Amerikos prezidentas, ne Rusijos. Na, jis negali vykdyti Rusijos politikos. Ne apie tai yra šneka, kai yra, net kai Rusija remia, nu ir dabar remia, ir dabar čia naujausias yra
pačių amerikiečių žvalgybų paskelbtas, nu, vėl demaskavo tinklą visą, kuris, žodžiu, iš esmės, na, Trumpo naudai dirba, prasme, tai aišku, kad Rusija stengiasi ir stengsis, kad Trumpas laimėtų, bet ne todėl, kad Rusija pati tikisi, kad, na, Trumpas vykdys Rusijos politiką. Čia, na, tiesiog tas yra neįmanoma, taigi yra ir visa atsvarų sistema, ten kongresas, visa administracija, na, Trumpas bet kokiu atveju, koks jis būtų, kaip jisai tą darytų, bet jisai vykdys Amerikos politiką, ne Rusijos politiką. Tai čia ta baimė dėl Trumpo yra šiuo atžvilgiu yra perdėta. Kitos baimės, na, grėsmės, turbūt taip reiktų sakyti, dėl Trumpo yra daug realesnės. Na, va, tas, kas, pavyzdžiui, vyko su Kapitolijų šturmu, su visais nedemokratiniais Trumpo polinkiais, tai va čia yra tos didžiosios grėsmės, bet kad Trumpas taiga, na, kažkaip radikaliai ten, pavyzdžiui, nutrauktų visiškai paramą Ukrainai. Na, aš to, pavyzdžiui, nelabai įsivaizduoju, nes, na, vienas dalykas nelabai jam turbūt, nepaisant to situacijos, kuri buvo kongrese, bet jis buvo susijusi su vidinė politika ir ten vėlgi Baideno kaltė dėl to sustabdymo yra Baideno administracijos, ne asmeniškai Baideno, bet Baideno administracijos kaltė buvo, na, mažų mažiausiai tikrai nemaža, ta prasme, gal mažesnė negu respublikonų, bet tikrai nemaža dėl tos visos situacijos. Tai aš ten nematyčiau tokios didelės grėsmės dėl Trumpo, bet, sakau, jau dabar mes turim problemą dėl Baideno, bet niekas irgi apie tai, na, vėlgi, šventė matyti, ta prasme, niekas nenori apie tai šnekėti, bet, nu, mes turim situaciją ir vėlgi, ta situacija, aišku, nenauja, bet, na, jinai naujai, va, šitoj samito šviesoje, jinai labai naujai nušvinta, ta prasme, mes turim alijansę du, na, mažiausiai Trojos arklius. 75 metai alijansui visi džiaugiamės ten, nežinau, pats galingiausias ir sėkmingiausias istorijoje alijansas, kurio viduje du Trojos arkliai. Ir čia, sakau, čia va, ypač dabartiniam kontekste, tai darosi nebejokinga. Ten, aišku, Erdoganas tą daro nuo 22 metų, bet likus 5, man rodo, dienom, nu, žodžiu, mažiau negu savaitė iki NATO samito, Erdoganas nuvažiuoja į Šankajaus bendradarbiavimo organizaciją, kas yra realiai alternatyvus, prasme, Kinijos ir Rusijos alternatyvus NATO alijansas. Varšuvos paktas šiuo. Nu, sakau, Erdoganas nuo 22 metų jisai viešai reiškia, na, poziciją, kad Turkija norėtų turbūt įstoti į Šankajaus organizaciją. Ta Šanchajaus bendradarbiavimo organizacija. Bet dabar jis fiziškai ten nuvažiuoja, NATO narys, vyksta karas Ukrainai. Kinija, viena agresorė, kita remianti agresorė, netgi NATO samitė dabar bus įvardinta ten dokumentuose. Alianso narys nuvažiuoja ir ten jau aiškiai pasako, kad, nu, mes norim įstoti, va čia, va, nu, kada jie ten įstos, neįstos, tai, nu, kitas dalykas, bet, nu, tai kur dabar mes esam su šituo alijansu, jeigu... Ir niekas nieko, viskas čia normaliai, čia tai viskas ramu, gerai. Dabar su Orbanu irgi, na, kurį irgi viską žinom. Nu, tai visas tas jo šau su taikos derybom čia, kuris čia neva inicijuoja, nuvažiavęs iš pradžių į Kijevą, pas Zelenskį, o paskui pas Putiną, o paskui dar ir pas Si į Kiniją. Taigi čia yra visiškai Rusijos planas. Prasme, nu, aš suprantu, kad ir pačiam Orbanui to reikia. Bet realiai tai yra visiškai Rusijos planas. Prasme, tai vėlgi, mes turim alijanso narį, kuris, nu, kaip ir sėdi prie visų stalo, bet žaidžia alijanso priešo pusėj. Nu, tai vat apie tokius dalykus realiai reikėtų kalbėti, na, tai, kai kalbė apie tą, na, vat, sėkmingiausią alijansą, ten kaip jisai čia gyvuoja ir panašiai. Tai va čia yra tos, kaip sakėjai, nuo blogos žinios, ta prasme, pradėti. Nu, tai čia yra viena iš tokių, na, blogiausių žinių. Čia galima eit paskui detalės, ten, pavyzdžiui, vėlgi ir šitam samite čia bus kalbama apie tą išlaidas gynybai, ta prasme, kur. Tai vėlgi, tas, kol neakcentuoja, atrodytų viskas taip, na, nu, čia vieni geriau, kiti blogiau.
Bet tai yra 14 metais, tai yra prieš lygiai prieš 10 metų, NATO sutarė oficialiai dokumentuose įrašyta, kad bus ta žemutinė kartelė 2%. Spėk, kiek valstybių šiuo metu, į tą jubiliejinį sametą atvažiavo su 2%. Nežinau. 18 iš 32. Mhm. Tai yra truputį daugiau negu pusė. Taip. Karas vyksta 3 metai. Nieks nejuda. Ten koks nors, vėlgi čia dažnai mes kalbam apie tokias valstybės kaip Vokietija, ten irgi, na, mes mums arti, mes matom, mes tada atkreipiam dėmesį, tai tas gal ir natūralu, bet Kanada, čia vat irgi, čia, na, turbūt viena iš tokių netgi žinių prieš šitą samitą, ta prasme. Tai Kanada dabar planą turi, ne šiandien turi, bet planą turi, kiek jie ruošiasi pasiekti, spėk. 2,1? 1,76. Okay. Jie planą turi. Mhm. Tai va čia yra, ta prasme, yra čia, aišku, ta prasme, yra ir kai kas ten čia netgi buvo čia pakankamai didelį atgarsį turėjo, nežinau, kodėl vieno iš galimo Trumpo komandos nario, Elbridge Colby, toksai yra rimtas žmogus, ta prasme, iš tikrųjų gali būti ir Trumpo komandoje, jau buvo anoj Trumpo komandoje gynybos sekretorijos pavaduotojas, manau, ar nu, kažkas ten andesekretorija, ko gero. Tai jo čia žodžiai, kad na, Baltijos šalis čia nėra čia ko jiems girtis, kad 3% turi, na, dabar mes čia Estai turi, dabar mes liktai pasiekėm šiaip taip galų gale, tai nėra čia jiems ko girtis, čia 10% turi, tai čia baisiai nuskambėjo Lietuvoj. Bet iš tiesų tai toks, na, vėlgi čia mums kiekvienas ta žodis turbūt yra svarbus, čia gerokai perdėta ta reakcija yra. Nes mes iš tikrųjų esam šiuo metu kartu su, aišku, ten yra Lenkija, yra Jungtinės valstijos, nes Lenkija pirmoji vietoj, kas yra, va čia yra tikroji lyderystė iš tikro. Ir į ką mes turėtumėm lygiuotis. Tai Lenkija yra pagal išlaidas gynybai, nuo BVP yra pirmoji vietoj, antroji vietoj yra Jungtinės valstijos ir tada jau Lietuva su savo 3% ir Estija daugiau 3-2 turbūt dabar yra. Tai jau mes esam vis vien tarp lyderių. Bet va čia ir parodo tą bendrą situaciją, kad na, sėkmingiausias alijansas ant popieriaus. Ant popieriaus jis labai sėkmingas. Ten šaltojo karo metais jisai realiai buvo sėkmingas, nes jisai sulaikė karą. O dabar jisai yra ant popieriaus sėkmingas, nes realiai niekas jo neišbandė. Sėkmingas buvo dar ir po šaltojo karo, aš turiu minį, sustabdė genocidą Jugoslavijoje buvo. Tai yra, vėlgi, aš jokių būdų ne prieš NATO, ta prasme, tai čia yra, bet na, mes į tą, kaip čia pasakyti, tą realybę turėtume vis tik tai žiūrėti atmertuom akim, ta prasme, jisai realiai alijansas yra akivaizdžioj kriziai. Ir net, sakau, ne dėl Trumpo, ne dėl kažkokių ten, dėl to, kad ta nėra pasirengimo realaus, ten daugybė yra na, tokių dalykų techninių, kur ten nesuderinamumas ginkluotės, ten kokie nors ginklų gamyba, ta prasme, na, nu, aš nežinau, kelin jau antri metai mažiausiai yra kalbama apie tai, kad na, Rusija įjungia tą savo karinę mašiną, na, gamybos karinę mašiną ir perorientavo visą savo ekonomiką į karo režimą. Vakarai iki šiol, realiai, nu, dabar va, vėlgi čia per tą NATO samitą kažkas kalbama, kažkas prieš, vėl kažkas, kad bus daroma. Realiai, na, tų realių darbų, vat, kad nu, bent jau tos ginkluot, nu, čia irgi karo Ukrainoje pavyzdys. Tai dalis problemos yra, aišku, politinė, bet kita dalis, kad tų ginklų nėra. Neturi vakarai ginklų, tai... Ten va kokie nors nu, svedinių tų 1,55 mm, kur Ukrainai tiesiog nu, mirtinai reikėjo. Tai ten paskui Čekijos iniciatyva po visą pasaulį, kur ten galima iš ko nusipirkti, ten nu, neturi. Realiai vakarai neturi. Ir iki šiol ta problema toli gražu nėra išspręsta. Atrodytų, na, kiek čia 2,5 metų nuo karo pradžios, na, kaip ir... Būtų pakankamai laiko išspręs problemą, jeigu tu matai, kad nu, gerai, ten taikos sąlygom tu buvai na, toks, kaip sakant, atsipalaidavęs, tau nieko nereikėjo, na, karo sąlygom, kaip ir visi kalba jau net, nu,
realiai, nes kalbom viskas yra tvarkoj. Ir va, ten, čia ir pas mus akcentuojama, ten Baideno kalba, čia NATO samite. Kalbom viskas yra tvarkoj. Visi pripažįsta ir tą Rusijos grėsmę, ne tik tai Ukrainai, bet ir aljansui. Bet kur yra pasiruošimas? Tai yra tas nu, tos problemos, ta krizė, apie kurią aš neku. Ir jinai niekur nesitraukia. Kitas dalykas, nu, vat, vėlgi. Kaip NATO reaguoja į na, tas realias Rusijos grėsmės, ne kažkokias potencialias ateity, bet realias dabar. Čia irgi naujausias pavyzdys. Amerikiečiai, kada čia prieš savaitę maždaug viešai paskelbė, kad visose jų karinėse bazėse Europoje padidinta karinė parengtis. Dabar paaiškino, kodėl, ta prasme. Ne terorizmas, ne Rusijos, tas pats Rusijos sabotažas. Jie gavo patikimos informacijos, kad Rusija jau nusitaikė į karinės bazės. Tai yra, nu, aišku, čia ne kažkokie, na, ne užpuls ten Wagner ar kokie nors tenais, bet na, tiesiog tai sabotažo aktais nusitaikė į karinės bazės. Koks NATO atsakas? Jokio. Iš vis. Nu, vat, nu, mes čia, vat, vėl, net ir kalbant apie visas tas padeginėjimus ten visus, ten, nu, nieko, ne vien Ikėja, ten, šiaip, rimtų, ne, ten Lenkijoje daug buvo, ta prasme, ten paskui Čekijoje autobusų parką norėjo visą padegti, nu, įsivaizduok, įsivaizduok. Čia atrodytų jokai, nu, maždaug padegė Ikėja, nu, nuostoliai, bet, nu, kas čia tokia, ta prasme. Bet, vat, nu, Ikėja, kaip Ikėja. Čekijoje buvo, nu, nepavyko, aišku, jie ten, bet buvo irgi ten kažkoks ten atvažiavęs, žodžiu, ir ten ta pati su tuo pačiu sabotažu siejama. Ir jis norėjo padegti autobusų parką, ta prasme. Tai padegė, man rodos, 3 autobusus sugebėjo, paskui ten, žodžiu, jau nieko nebepavyko. Bet, nu, įsivaizduok, nu, aišku, viso parko jisai jo nepadegs, ta prasme, nu, ten turbūt neįmanoma vienam žmogui, ten bent jau didelės kažkokios grupės reikėtų. Bet, nu, 20 autobusų sudegintų, vat, normaliam didmestį ir kitą rytą neišvažiuoja 20 autobusų. Chaosas. Čia gyvaro svajonė. Va čia, sakytų kovotojai iš teisybės, sakytų, tai čia svetimo turta, čia taip ir reikia. Nu, taip. Čia teisingai. Ne, nu, tai vat rusai taip ir žiūri, ta prasme, nu, lengvi taikiniai, čia kodėl jie tą daro, jie kol kas nėra pasiruošę tam, na, rimtesniems tiems dalykams, ne, ir matyt dar nenori eskaluoti, nes aš, pavyzdžiui, tikrai, na, kaip čia pasakyt, labai rimtai žiūriu į tai, kad gali prasidėti labai rimtos atakos prieš infrastruktūrą, tą kritinę infrastruktūrą, tai prasme, visokie kokie ten bebūtų, nuo energetikos iki na, bet kokios, kas yra kritinė infrastruktūra. O tada jau būtų visai blogai. Tai kol kas jie to nedaro, nes na, matyt, nėra pasiruošę tam eskalacijos lygiui dar kol kas. Bet, nu, čia yra lengvi taikiniai. Bet tai nėra vaikų žaidimai. Koks NATO atsakas? Nu, vėlgi su visais tais lėktuvų šito GPS trikdymų visų. Koks NATO atsakas? Joks. Jokio. Švis jokio. Tai va. Ir mes, aišku, ta prasme, politika, tai aš suprantu, ta prasme, politikų duona tokia, ta prasme, jiems reikia ten paskelbti, žiūrėkit, va čia mes švenčiam, sėkmingiausias alijansas, visus ginam, ten viskas gerai, Rusija mūsų bijo, ten, nu, vat, pasižiūri, tai, vat, klausimas, kas ko bijo labiau, tai, vat, čia yra, ir apie tokius dalykus, aš manyčiau, reikėtų kalbėti, va, šito NATO samito kontekste. Tai, vat, nuo pačios tokios blogiausios žinios ir pradėjau. Tai jeigu pradėjau nuo NATO samito, tai turbūt reiktų pereiti prie Baideno ir Trumpo. Okay. Nes nu, su Baidenu, tai čia vėlgi, kai po tų garsiųjų debatų, kai Baidenas pasirodė vis tik tai visam gražume, kad žmogus dėl amžiaus absoliučiai yra nebepajėgus tų pareigų vykdyti ir čia tikrai aš drąsiai tą galiu sakyti, nes dabar jau ir daugiau dar informacijos pasirodė. Jis yra tiesiog nepajėgus. Ir čia yra vienas paprastas dalykas. Ta aš tiesą sakant suformulavau turbūt pirmą dieną po tų debatų. Ta prasme. Esmė yra, kad jeigu Baidenas nesitraukia,
O nu, dabar jis yra ten, net ir viešai jau yra raginamas, ten ne tik žiniasklaidos jau dalies savo ten demokratų partijos, bet jisai demonstruoja, kad jisai nesitraukia. Jeigu Bidenas nesitraukia, viskas, Trumpas jau laimėjo, jam nebereikia nieko daryti. Nes, na, niekas, apskritai šituose rinkimuose buvo situacija, kad Bidenas galėjo, nu, demokratų kandidatas, turbūt reikėtų sakyti, būtų galėjęs laimėti, bet kai Bidenui, jeigu kalbant apie Bideną, prasme, kitas demokratų kandidatas net ir dabar mano įsitikinimu, jeigu, nors daug kas čia aiškina, kad nėra ten nu, alternatyvos ir todėl jie demokratai nepriema sprendimo, kad Bidenas turi trauktis. Aš su to nesutikčiau, aš manyčiau, kad ir vėlgi dabar ten net ir naujausios apklausos parodė, nes jie padarė va, dabar apklausas, kad ten ir Clinton galėtų laimėti prieš, vėlgi ten reikėtų labiau žiūrėti į tas pagrindinės valstijas, ten ta bendra apklausa, kuriuo aš ir pats nelabai tikiu, nu, bet vis vien nuo Bideno tas yra, skirtumas yra didžiulis, kur Bidenas akivaizdžiai pralošinėja Trumpui, net ir tuose nacionalinėse apklausose. O tiek Kamala Harris, apie kurią irgi kalbėta, kad na, jinai čia, jos reitingas dar blogesnis, tiek Clinton, jeigu kandidatuotų, jos abidvi laimėtų prieš Bideną, tuos nu, pagal naujausias apklausas, nacionaliniu mastu, aš tą pabrėžiu. Tai va čia ir yra, ta prasme, ir aš tikrai tikiu, kad iš esmės taip galėtų, nes šituose rinkimuose realiai va, Bideno ir buvo nuo pat pradžių ta problema, kad nu, demokratų problema buvo kandidatas. Jie nors Bidenas aną kartą laimėjo prieš Trumpą ir todėl buvo sukurta ta legenda, kad na, tai yra vienintelis žmogus, kuris gali laimėti prieš Trumpą ir čia... Jie, aišku, specialiai sukūrė tą legendą, ir, na, bet tos legendos pagrindu čia visi jie buvo pasiryžę, na, maždaug Bidenas ir niekas kita. O problema yra, kad ko gero Bidenas yra tas kandidatas, kuris tik, na, dabar tai 100%, bet net ir prieš visus šituos debatus, Bidenas yra tas kandidatas, kuris ko gero negali laimėti prieš Trumpą. Tai yra... Tiesiog dėl amžiaus, dėl kitų dalykų, prasme, tai, o jiems šituos rinkimus ir tai realiai demokratams reikėjo padaryti taip, kad už juos ateitų balsuoti, yra už Bideną. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.